Sveiki visi. Su jumis Nekromas. Ir mes vėl žaidžiam virtuvės. Štai kaip matot, kaip aš atrodau. Iš lietuviškai, man atrodo, nerodžiu. Vienu žodžiu taip. Šiandien mes šiek tiek pasiaiškinsim krafto subtilybės. Šiokius tokius dalykus apie kraftą. Ir aš dabar jau patapau tokiu biškiu kamagu. Žodžiu, po to mes pabėgiosim, gal aš ten vietom pauzę užmėsiu, nes man reikia, kad apie kraftą paaiškinti normaliai, man reikia labai daug pririnkti žolių, tam, kad galėčiau paaiškinti, ne? Ir kad nebūtų ten milžiniškas video, reikia turbūt pauzytę paspaudėliot, ai ne? Ir kaip prisimenu, praeitį seriją aš tipo pasiklydau. Pasiklyščia labai lengva, kadangi nėra, yra toks biški durnas, kaip pasakyti dalykas, nėra... Ai, va, aš jums dabar magiją parodžiu. Va, reiškiasi. Pas mus yra magija, ne? Va, matot? Magija veikia labai įdomiai. Jinai yra kaip automatinis autoraketas su tuo automatiniu nusitaikymu, ne? Tai yra, pavyzdžiui, va, žiūrėkit, aš dabar iššausiu į, nu, gal neišės, aš nežinau, čia labiau matosi ant didelių gyvūnų, kurie bėgioja, ne? Vat jis, pavyzdžiui, bėgs kur nors į šoną, o ta magija paskui bėga vis tiek, nu, lekia, kaip pasakyti. Jinai nešaudo tiesiai, o eina. Va, žiūrėkit. Ei, ko nešaudo. Ai, nu ties reikia tą taikyklį į gyvūną nuvesti. Kitaip jinai nešaudo. Va, matot, jis pašoko, eina į viršų. Jis į šoną, eina iš paskos. Nu taip veikia magija. Labai fainas dalykas, beje, man labai patinka šiaip tai. Bet jai reikalingi specialūs šaliniai, kurie daromi iš, reiškisi. Iš paprastų. Tu numirsi šiandien ar ne? Iš raminkis. Hebrytė, biškį. Klojom čia lavonų krūvą. Taip. Aš aišku, su jais visai čia muštis nenorėjau. Gerai, ir šokit, nenori su jais muštis. Va, ten stovykla. Vakar šią vis dėlto radau. Deja, kaip sakiau, ir vakar, ir aš po to vėliau dar bandžiau įsigyti namelį, deja, ne patį namelį, o plotą, kur galiu statyti, deja, taip ir nepavyko. Ten labai smarkiai permušė, sumokėjo net 5000 pinigėlių ir man nepavyko jo įsigyti. Taip. Au, galėjomas, va, čia galimus pašaudyti. Čia linksmumus. Draugas gulėmas, pilietis gulėmas, prašau mirti, kodėl man nieko nedavė. Ir kur gulėmas dingo. Gerai, vienas žodžiu, aš jums pabandysiu parodyti su rūdą,
Jeigu neišės, aš tada eisiu daug, daug žalių rinkti už kadro ir kai pririnksiu žalių, tada paaiškinsiu su to kraftu. Vien žodžiu, šitas viskas galioja tiek rūdą darant. Vat, vien žodžiu, yra toks dalykas. Jūs kaip kraftinat, ar ne? Jums visų pirma auga čia lygis profesijos, ar ne? Matot, nulinis. Po to, jeigu jūs čia va, pažymit, va, resičius, schematik, jo, jūs darot tą daiktą ilgiau laiko, vat kažkiek tai, va, pavyzdžiui, va, matot. Va, taip daro vieną sekundę, jeigu uždedat, ne, pusantros sekundės. Bet jūs, jums tada krenta tokie dalykai, kaip, reiškisi, šitie, kaip jie, brėžiniai. Tai yra, pildosi tokia speciali juostelė, jinai užsipildo, ne kiekvieną kartą. Čia, kaip aiškinu, pavyzdžiui, šitos rūdos reikia ar 700 bandymų padaryti. Kiek čia jums išeis? Pabandom 16 padaryti. Ne? Vienu žodžiu, ir krenta va, tie brėžinukai. Ir taip čia su bet kokiu daiktu, kurį daro, tai daro daug. Atsimenu, aš neradau, kur tos kapasitorius ten. Aš po to parodysiu, kaip, kur jie darosi. Ir jie vat, būtent taip ir gavosi, kad aš dariau 700 vienetų ir iškryto man brėžinukas. Maždaug po 300 bandymų. Nu, matot, labai daug tos rudos reikia, kad padarytų vis vieną tą lydį. Kažkaip čia biškį nesamoningai, aišku. Nu va, matot, viskas mes nebeturi. A vat, darot, pavyzdžiui, komponentus, ar ne? Va, žiūrėkit, va, matot, basic kapasitorius darot, ja? Ir jums iškrenta už tėvą brėžinukas advanced kapasitor, kurių mums reikėjo daryti magiją. Magijos šitos apyrankis, ne? Kai darot advanced kapasitor, jums iškrenta va šitą, va. Specialų šoviniai magijai. Taip, mes neturim, vienu žodžiu, mums reikia šitą nusipirkti. Gal dar kažkas iškris. Bet aš kai bandžiau tos magijai šovi. Nors bendrai tik to dabar nereikia. Važiuojam tada. Vienu žodžiu, maždaug tikiuosi supratot. Aš tada einu pririnksiu galybę žalių. Taip vadinamo augalinio plošto kitaip. Ir kol bėgiuosi rinksiu, aš jūs atjungsiu, kad jums nežiūrėtų tą nuobodybę. A po to mes gal nuėsim, pažvėjosim šiek tiek. Dar kažką nuveiksim. Vienu žodžiu, susitiksim po pauzykės. Va, dabar parodysiu, kaip golemas kenčia nuo magijos. Matot, kaip greitai. Titanas užsimuša. Tu mano žmogelis nenori bėgioti. Taip, einam toliau. Žaičiai rinkti. Ne? Čia šiaip titanai bėgioja tie. Daug iš. Tad, kaip matėt, magija jos gerai veikia. Tai. Tiesa, visi daiktai labai greit dėvėsi. Iš ką pastebėjau, ypač už tėvą. Pirmieji daiktai, tai nerealiai greitai susinešioja. Parinka tų žalyčių ir viskas. Na, nu, pasibadžiuosim, pasižiūrėsim, ką šiaip kaip. Ar ne? Tiksliau, aš jūs dabar vėl išjungsiu. Ir jei kažką įdomos pamatysiu vėl. Jau kažkokie nauji priešai. Pabandysim pamušti. Taip, keturi. O, kaip gerai jam limpa.
Ой. Ai. Neva matyt, nauji kaip ir priešai. Šitie tokie. Элитный счет. Дар ира вот такие автоматы космос. С лампутом. Так, что не галима. Автоматы еще сильно дышать. Элитный саргас. Ай, не потекал. Įdomu, čia kur šoną galim praeiti. O, žalį čia radau.
Ir daug. Na, kągi. Toliau susitiksim vėl, kai ką nors įdomaus rasiu. Ai, beje, aš radau kitas žolės, kurias irgi galima rinkti, o matot, raudonus. Mes rinkom anksčiau mėlynus. Bet jų reikia milžiniškas, kaip sakiau, šitais kiekiais, nes ten vieną kažką padaryti, keturi šimtai. Vienetų šitų žalyčių susivaldinu, to ploštų. Vai, ko pristoja tu? Va, pažiūrėkit, kokia graži vieta. Aš čia netyčia biškį upę įkritau. Žiūriu beieškodamas. Taip. Nusipirkau, kas čia buvau. Man kažkas įkanda, kaip šiandien matos truklys. Ten va šiaip tai tiltas ir aš dabar bėg negaliu. Tipo. Tiek. Šitie negeri vabaliukai, su kuriais aš nenoriu susitikti. Ir aš vėl kažkur atstau, iš jis nesivaizduoju kur, nes, kaip sakiau, čia tokia sistema. Biškį, kas man joje nepatinka, kad čia nėra jokių žinovų. Tai yra tu, kai nubėgi, tai tu nežinai, kur tu nubėgai ir maždaug, kaip tau grįžti, visiškai nesiorientuoji. Nu, bet yra kaip yra, man atrodo, šitus, o, šitus galim kapsnyti. Va, dar tokias žolės galima kasti, rinkti. Nu, vėl jūs atėjau. Štai, dar vieni priešai. Pabandysim numušti. Tas pirmas žolytas surinksiu. Žolytas aš rinksiu dar labai ilgai, dėl turbūt šiandien čia ir pabaigsim, kai pašaudysim šitus pangolinius. Va, matot kažkokie tai. Šias pirmą kartą matau šiapie. Gal pirmoji daly ir mačiau. Nu, pirmam tiesti. Ai, netokie ir baisi. Va, bet atrodo, aišku, linksmai. Čia elitas. Na, iš jų krento daugiau. Nes aš va, kiek bėgioju, čia pririnkau. Vos 21 tūkstantį tų žulyčių. Man reikia surinkti maždaug 400 tūkstančių. Tai įsivaizduojat, šią visą naktį rinksiu. O tą kvistuką aš tada kitoj serijoj nufilmuosiu, ten paprasčiausiai reikia su žmogeliukais pakalbėti. A ne? Jūs to palaukite iš. Kaip mes šį atsiradom? Neatsimenu, ar sakiau vienu žodžiu žaidimą šitą patį. Opa, o kas čia tokie? Opa, pa, o kas jūs tokie? A čia kartais ne tas kviestas? Matilda. Ne, tu man padėti negali. Kas jūs tokie iš jūsų? Man šiaip reikia tokį vieną ten surasti kažkokio vieno draugus. Wow. Labas. Ačiū, tipo pagerus. Kur žiūri Verygą? Super bardakas.
ты что-то что припялся-то? Ну, Рэкич, не норисом жужжится, не мучный кет. Шуке я кисти. А тушный кесень, а вон дымит-то. Типас. О! А, ну типа реклю не я раче, ля-ля-ля. Не жаль, шуке кисти типа. Яре. А там прилаужу гулкас, а жуки кяпаю. Вау. Здоров. Не, не сичники. И там не шалта, че прилаужу. Второе, не каршно. Шалта, не каршно. Каги. Ну, рейкя вел паузики, юг, не? Бегт кашкут толяу. Нес аш вел не цимену, кур ману базе. Шашку его. Че ищись, тай б говорил, как ого-го. Каги, типа, тясим толяу. Хе-хе. Ще бишки не критал, ай, ел небе. Vienu žodžiu, mes biškį dabar žuvį pagaudysim su jumis. Žuvišį gaudom labai įdomiai. Va, kai toks garsas. Va, mes pagavom 9 peninsulos snaperius. Vienu žodžiu, kai va toks garsas, būna toks pliaukštelėmis. Ir vandenį reikia šitigi. Jum reikia spustelt greitai. Kairį pelės mygtuką. Ir tipus ištraukit žuvį. Jeigu ne, tai ištraukit kokius tai ten šitus koralus. Va, matot dabar žalias geltonas koralas. Esi neatsimenu, kam nereikalingi. Gal darosi šiukas mūsų. Va, vėl. Nesitvygiai. Vėl. Vėl nepagalvom ir va, čia galim pažiūrėti. Va, pavyzdžiui, va, tie koralai. Čia, nu, čia visok. Taip, laukti, kurči. Va, peninsulos snaper, va, 17 žuvų, ne. Iš kažkių sėklų prisirinkau. Beje, kai žolės šitas kapstote, ne, tai jūs kartu gaunat šitas sėklos. Ne kiekvieną kartą, bet būna iškart. Va, matot, tų žalių tik tai 28 tūkstančių. Aš turiu melinų, raudonų šitų dažų. Nu va, Rockfish 4. Žodžiu, turiu 20 žuvų pasigavęs. Nu va, dar vienas dalykas. A dabar aš eisiu toliau užsimti savo dalykais. Nu va, mes apipilkiam taip šeino visą salą beveik. Nes jau čia vat netoli stovyklo. Šiaip va su šitais ir kaip aš supratau užbagintas šitas kvestas. Nes aš va jį padariau patį tą kvestą. Bet nieks nevyksta. Nu aš šitą parodysiu. Va, man reikėjo 7 skorpionus užmušt, va. Matot? Ir man reiks su jo pakalbėti, jis va sami. A jūs matot nešneką, nieks nevyksta. Taip. Ką mes čia dar padarėm? Aha. Mums reikia padaryti šitą. Nu, galim grįžti į stovyklą, padaryti dar vieną kvestą.
Mes dabar būsim netoli stovyklos. Šiaip. Ten kažkur stovykloje. Jeigu aš teisingai atsimenu, va, radikalų dar pasirinksim. Prie to pačio. Tik aš neatsimenu, ką aš jau daryt. Kažkas iš jų irgi daroma yra. Va, ten matot žali šviečiai. Ten stovykla yra. Man ten gal švietė raudonai. Ne todėl, kad aš negaliu, o todėl, kad šitie trūko man tų kažkokių tai medžiagų, kad padaryt. Tai patikrinsiu. Bet aš šiaip tai man yra, kad užtenka sintetik lot 35. Jis mane žymi daugiau. Na, pažiūrėsim. Tai, patikrinsim. Patikrinsim patį tą kraftą. Va, užėjom čia. Vis tiek aš čia negaliu daryti. Gerai, čia užėjom, čia padarom. Vien žodžiu, va, kaip sakiau, kai kažką norit padaryti, pasižymit rysičių schematik, ne? Pasižymit, va, kad čia atsirastų, iš ko jis daromas. Tada, va, čia, va, rašot, kiek jums reikia. Ne? 7-1. Aš taip supratau, jis daugiau nepadarys. Na ir kraftinam. Ir žiūrim, kas bus. Taip, kad tai neauga. Labai jau pamažu auga. Na, vienu žodžiu, aš taip supratau, kad čia su tais augalais, tai čia ilgam užsienimas, kad padaryt, nes matot, vos auga. Su kitais žymiai greičiau auga. Dar galima pabandyti šitus po to daryti šautuvus, gal kokį naują šautuvą išrasim. Gal domini. Iš šitam matyt lygio trūksta. Jis rodo, va, kad aš jau 17 padarybėlį. A lygį, tai va čia turi būti pirmas lygis. Po to, ai, aš jums dar neparodžiau, kur tos advanced capacitors dirbt, po to parodysiu. Nu, neužteks šitų. Nors dar čia labai daug. A iki lygio tai šis be šansų. Čiučiui nebitraukim. Puh. Taip, gerai, einam, pažiūrėsim, ko reikia šautų. Gal išrasim vietį ar ką nors tokį. Ko jam reikia? Jam reikia BCGR. Energy cell pilna, šitų pilna. Oi, aš biškį atsiprašau, čia patrukšmavau, ne. Toj, einam, BCGR pasipėsiu. Tiksliau, plakosiu. Tai matyti, kad aš pažiūrėsiu tiksliai, iš ko jie darosi. Matot, kiek žmonių, kai pirmas testas buvo, tai žmonių nebuvo šiuo. Taip, jums reikia dėsi geras, iš ko darosi. Salvedžiai, metal scraps. Aš kiek jau turiu įdomu.
Salvage nu, tai scraps, aš tik 30 turiu. Mainam, nusipirksim daugiau. Aš turiu vienam kartui reikia 30. Taip, kad mums reikia daug. Taip, resursai, scrapai 50, kainuoja 12.5. Va, 2000 nusipirksim. Ir stresi, ne? Pažiūrė, be pinigų bus. Nu, pinigų tai čia pasidaryt galim ten visokio. Ai, mes dar galim šitus padaryti tiesiai. Klijus. Va. Kur čia? O čia. O, klijai. Jis turi 300 klijų galia. O, reik pabandyti ant klijų. Gal kažką naują išrasim. O ne, 300. Atsakiau, čia reikia labai daug bandymų daryti, kad kažką išmestum. Nes šitais nesuprantu, kam jį reikalingos parduot galima, kaip čia. Nu va. Nu čia aišku, čia iš viso auga nerealiai. Lietai, pažiūrėkite, kai jie. Ai, irgi, žiūrėkite, man kartai 300 klijų naudoja, 300 kaulų šitų naudoja. Tai čia irgi be šansų. Kažkas kažką piškina. Gerai, aš tada pauzikę paspausiu. Nu va, aš dabar uždėsiu iš šitas gerus tos, ne? Mes ir taip čia krūvą turim. Bet bandysiu šiam išrasti šitą. Ir, nu, kol išsiradinės, aš išjungsiu pauzę paspausiu. Jei kažkas iškris, parodysiu. Čia turėtų tikrai iškris, nes 2000 galiu padaryti. Tai čia 100% kažkas iškris, jeigu iš jų iškrenta kažkas. Nu va, pradėjom, to aš pauzikį spausiu. Nu va, kaip ir beveik užsipildė tą vestelę, bet nieko neišrado. Parašė, kad nieko. Tam mes sunaudojom beveik 400 šitų iškisi bandymų. Nu, laukiam toliau, kol viską padarysim šia labai ilgai. Taip. Nu, aš kaip ir baigiau daryt, bet nieko aš čia negavau. Ta prasme, bržinių. Bet pasikėlė va iki trečio lygio techniką. Dabar mes su jumis eisim, pabandysim. Tiksliau, aš pabandysiu. Pabandysiu, va, mes galim pasidaryt. Pabandyti, atsiprašau. 64 šitus. Taip, 20. Tu. Nu, pabandom, pažiūrėsim, gal kažkas iškrisim. Jeigu ką, po to eisim pirkti. Oh shit. O, va, kaip staigiai pildysi. Gal kažką ištrauksim.
Ej, vi tjener lige en psykisk marked. O, sniper jau galim daryt, išmokom. Ne. Dinas, kai sniperis bus, galim bus dar kažką daryti. Nu, dabar padarom šitus, gal dar kažką išrasim. Gal kokį pagerintą tą automatą. Va, matot, va čia atsiranda, tipo, kad išmokai, gali naują kažką daryti. Kažkokį mėlyną. Ten, žodžiu, kažkokį ten krūtą mėlyną padarėm šautų. Nors jis tas pats basic energy, bet jis kažkoks va, matot, geresnis kažkoks. Vis šiaip jie paprasti, balti būna. Va, matot, o čia mėlynas kažkoks. Nežinau, ką čia duoda. To mes pirmą lygį pasieksim. Nu, auginam toliau, pažiūrėsim. Dar 44 vienį. Po to reikia pažiūrėti, kaip snaiperis iš ko darosi. Gal iš snaiperių kažkas pasikris. Nes aš... Opa. Ai, dabar va kardą gavom, ne? Aš žinau, kad anksčiau buvo, vienu žodžiu, iš dviejų kardų. Darėsi kažkaip tai, tipo, pagerintas kardas. Ir žinau, kad kažkaip tai buvo galima pasigaminti tokią jėtę. Nu, ne jėtę, tik savo tokie kaip lu. Kardas su tokiu ilgu kotu didžiuliu. Tokia rankena didžiulė, žinot, kaip pas kiniečius būna. Va, matau, čia jau du šitos receptus išrado. Taip, kad jau čia, jeigu šarvus darytumėm, tai irgi ten būtų. Nu, vienu žodžiu, bandykit eksperimentuokit. Ten, kai darėm tos gerus, ne? Tai aš kažkur valandą laiko beveik pravedau. Opa. Ati čia. Žiūrėkit, du kardus išrado. Survival energy blade ir basic. Ati, va šitas ir yra turbūt pagerintas. Tas basic, ne, basic pats tupiausias. Survival, va tas pagerintas, kur šiandien. Tipo iš dviejų ar penkių kardų sidarosi. Tu paprastu. Aišku, kažkaip įdu... Ai, čia turbūt nėra šitų medžiagų, ko jam reikia. Nu, išauginėm toliau. Čia įdomu bus. Reiks kitą dieną, kurią pasibandyti šitų pasidaryti. Pavarktis iš tais ingliukais. Gal dar kažkas atsidarys. Nes šiaip šitam dabar, šitam žaidime, ten buvo kažkoks tai, kad naują automatą kažkokį įdėjo. Bet aš to automato nesu matęs. Pas nieką. Na, nu viskas, jau nieką nebišavim. Va, čia matot, kaip gaminasi? Net kaip įdėmėsi. Va. Bet šitų savo mes galim devynus pasidaryti. Tai reiks pabandyti. Šitų automatų dar 20 pasidarysim. Po to parduosim viską.
Мать дома костяная линия. Reiks po to pažiūrėti. Aš neatkreipiu dėmesį, nežiūrėjau. Va, vėl rašo, kad nieko naujo neišradom, bet kažkokie ten popieriai ten lelelė. Matyt, daugiau nieko nebeišras. Bet lai būna. Vis tiek gal kažkas čia auga. Gal čia kažkas geriau darosi. Kas ten žino. Va, ginklai greičiau auga, negu tie. Čia matyt nuo retumo priklauso tų iš tų kažkokių tai dalykų. Kuo tipo, nu, kad čia mažiau retas, to daugiau daryt reikia. Kas ten praskrido pro mus. O. Normal. Va, dar automatą naują išrado. Normal Energy Rifle. Matot? Jis dėl to išrando, nors ir rašo, kad nieko naujo. Čia dar pagerins, bet čia turbūt lygio aukšto reikia. Niko ką pažiūrėsim. Ko jam reikia ir panašiai. Dar 3 minutų kalyko. Du. Paskutinis. Kiek, žiūrim. Va toksai, matot? Kažkoks tai. Ko jam reikia? Basic sirku, visi kaip pasitar. Tai mes jį šiaip galim pasidaryti. Šitus basic sirkuitus, tai čia nusipirkti reikia. A basic kapusytaris gaminsim. Taip, šitus padarysim tada. Ar ne? Šia darom to. 9 pasidarysim. Ir po to eisim šitą. Nerodo, žiūrėkit. Карма. Если мат. Kažkokie labai apigekinai darosi. Tik aš neatsimenu, kuris geresnis, ar tas survival. Survival tai čia, man atrodo, kur galim nusipirkti šitam. Tipo... Kioskė. Va, tuo vien dar padarys. Bus biškaš. Tada aisim žiūrėsim, ko mums ten reikia. Taip, beisinger. Tak, šitam ko trūksta? Oi, šitam trūksta
Tu vėl basic kapasitorio ir basic sakūti. Šitam ko trūksta? A, šitam tai labai daug reikia. Nu jo, snaiperiuką nepasidarysi, nes reikia išrasti, kad galėtum šitą varį daryti. Taip, bet va šitą tai mes pasidarysim. Čia reikia ko, basic cirkūtų ir basic kapasitorio. Gerai, aš dabar pauzdikį įjungsiu. Ai, nors bendrai, ką aš parodysiu. Taip. Žemė čia. Ką mes šį gavom? Reik pažiūrėti vinkliukus pokusti. Pradėsiu. Va, matot, mėlyni. Trys. Reikia bandyti šitą užsidėti. Ant rimtuko vietoj paprastai. Žiūrėt, kaip atrodo. Ko jis skiriasi? Niko? Ar skiriasi dėl kažką? Oi, mama. Kažką netyčia padėjo. Gerai, atšok. Kaip dabar išimti šitą? Irgi nesąmonį padaryti. Ai, ne. Aš tikrai užsidėjau mane. Ačiū, hot bar. Kaip tu šitiriu, kad čia ne tas kažkas. Gerai, po to. Taip, nu va. Reiškisi, matot, aš šito negaliu pasidaryti. Nesuprantu, ar dėl lygio, ar kad man šitų atliūsti. Bet aš dar gavau, va, pistoleto brėžinį ir gavau combat spearą. Tai yra, kur užsikiau tą jėtyvą. Žodžiu, aš dar kartą naisiu šitą. Pažiūrėsiu tų kapasitorių, dar pasidarysiu. Jeigu išeis man. Už kadrų ten pažiūrėsiu, ar čia dviose reikalas, ar lygio trūksta. Nes prieš tai negalėjau, man atrodo, du lygio daryti. Ką bandom, pažiūrėsiu? Ne? Ai, ne. Kaip sakiau, dėl lygio vadinys. Jam matyti trečią arba ketvirtą lygio šitą reikia, master at arms. Nes va, visos medžiagos yra, a ne? Jis raudonas, vadinys greičiausiai lygiai neištinka. Gerai, dabar patikrinsim mes vis dėlto, ar aš tikrai tą užsidėjau. Nu jo, rodo, kad šitas uždėtas. Einam patikrinsim, kaip jis iššaudo. Ar ne? Tas pagerintas automatas. Po to aš greitai parodysiu jums kvestą, nes mes jau čia taip labai ilgai nukalavomis. Ai, kaminų pašaudysim. Ir šiaip matot, pagal išvaizdą tai jis nieko nesiskiria. Va, toks pats visiškai. Gal ten kažkas biškiai išskyrėsi, nežinau. Kodėl man atėmė. Gal šaudo, kad nors kitaip, bet tikrinsiu. Nu, jei pagerintas, tai kažko turi skirtis. Ai, va, matot, jis du kartus šaudo.
О, че, еще и с альфа. Ого. Ну маток, вирус скидывает. Ну, то попросту. Речки себе автомата. Чекастики уж по стронгус. Там и самбаря, и сидеть попросту. Попросту сам, да? Нажимал кое-что через. Это что, бойчик, видели скидку, мы не мотал. Давай побандись, пожалуй, шке там баном сир. Да. Бейся, да? Та-та-та-та. Демеджес на 5-10. Рангас 30 метрų. Greitis 1-5. Dabar žiūrim mėdės. Viskas tas pats. Tik tai, kad attack speedas didesnis, o taip nieko nesiskiria, nei efektų, nei nieko. Nu, biški tipo geresnis, čiučiut. Iš esmės tai nieko. Nu, va tokia šiandien pas mūsų serija buvo. Žodžiu, aš dabar gal kokią dienelę padarysiu pertrauką. Aisi farminti visokių dalykų, kad pasiauginti lygį reiškisi, nes aš noriu tą normal pasižiūrėti šautuvą, dar vieną automatą, bet man trūksta lygioje. Tuo mes dar šitą patį, kur šį ginklą, čia darsiu. Tuo aš jo duomenis pažiūrėsiu. Ai, čia nurodo duomenį. Ar rodo? Ai, va, parašyta. Uu, tai čia ilgai. Matot, ketvirto lygio reikia, kad jį galėtum daryti. Čia reikia trečio lygio. Kad jį atidaryt. Ir medžiagų labai ten. Va, kur reikia žiūrėt. Va, čia va rašo, koks lygis. Ir taip toliau. Nu kągi. Šiandien tokia serija buvo. Ai, aš jums pamiršau apie tą kvestą papasakot. Ten žodžiu, va čia va užeinat, ne? Va čia va. Va čia stoja tik žmogeliukas, matot, apsinešęs. Ten žodžiu, su juo ten reikia pakalbėti, bet reikia taip kalbėti, kad jisai, nu, vienu žodžiu, nes jis kitaip pasidaro, kad ale girtas, arba kad jūs netikit.
ir jis nieko nepasako. O po to jis duoda kvestą, o to mes tai kvestą ir padarysim. Kad jau tikrai būtų, kad viskas taip. Akmens amžius. Va, mums reikia pakalbėti su Jamie Crawfordu. Su kažkokiu Zane. Mark Ramier ir Ojam. Taip, žiūrim. Čia kas tokia? Oi. Čia Sofija ne tas. Jacobas ne tas. Čia ne tie. Tu kas tokia? Ne ta. Patrick Higgins nėra tokia. Lambert nėra šitų nėra. Bet kiek aš atsimenu, tai vis šitais dviem reikia pašnekėti. Va, Maja Ojama. Gerai, pašnekim, va. Kita, ačiū tipo. Uždaryt. Su šituo reikia pašnekėti. Šiaip tai aš nieko nepaskaičiau, kaip jis sakė. Taip, kažkoks Gregoris, kuris prapuolė. Taip, dabar reikia Zane kažkoks surasti. Zane, tai man atrodo sargas. Čia va. Ne, čia Patrikas Higgins. Kur tu Zane'is? Jacob... Ai, žinau, kad jis. Ten. O tu kas toks? Džiavėt. Marko Meir, Maja Ojama. Kas tas Marko Meir? Čia va dar yra žinguliukai. Va, Marko Meir. Ačiū tipo. Skomu dar liko Zane. Su kažkokiu Zane reikia pakalbėti. O kas tas Zane'is? Ir kur tas Zane'is įdomiausia? Maja. Ai, nepažiūrėsim čia. Ne, čia Eli Barlo. Zinė. Popla. Kur tas Zinės? Einam Zinėškui. Reikia Zinė. Tomas. Lybi. Patrikas. Čia visus dabar atsiminti. Čelsi, Džeikobas. Ten va šiaip dar vienas žmogeliukas yra. Va. O, paradau. Va, Zinės. Ir... Kas toliau? Eit pasipati? Dabar.
Ну вот так с квеста смотрите, так и бегете сейчас. А, NPC. О. Подарим ты штука. А? Ну тогда щен чаю побрейкем. Jums sveikutėlės, geros nuotaikos, sėkmės. Žaiskit, mėgaukite žaidimais. Na, o mes susitiksim kitose video. Su jumis buvo Nekromas ir mes žaidėm Virtuvers. Dabar iki.